Sporto šventė Venciūno kaime Alytaus rajone įsiterpė į Tokijo olimpinių žaidynių planą. Tūkstančius kilometrų nuo Lietuvos mūsų olimpiečiai varžosi siekdami aukštų sportinių rezultatų. Bet ne mažesnis sportinių varžybų azartas virė ir Venciūnuose. Čia vyko tradicinė sporto šventė, kurioje skambėjo ir sveikinimai onoms. Labą dieną, gerbiami Venciūnų bendruomenės gyventojai, svečiai. Malonu jūs visus matyti dar seniūno tokio pusiau netikusio neteko matyti, bet ką darysi, reikia visokių pamatyti. Tai sveikinu jūs nuoširdžiai susirinkusius į gražią šventę. Noriu palinkėti gražių varžybų, gražių įspūdžių. Džiaugiamės Venciūnų sporto švente, džiaugiamės, kad susirinko labai daug žiūrovų, daug dalyvių, yra daug rungčių. Futbolas, krepšinis, smiginis, šaudimas. Linkiu, kad šventė neprailgtų, kad pasikrautumėt geros energijos. Aš manau, kad šita graži bendruomenė, turėdama savo pastatą, turėdamas gražią aikštės, tikrai, kad jie bursis, sportuos ir sieks vis gražesnių ir geresnių sportinių rezultatų. Labai gera šventė, daug kas atvažiuoja net iš Žalytaus ir iš visur. Gera šventė.